Negaliu patikėti, kad didysis jojikų festivalis jau šį vakar. Rožiukė, liaukis rėkus, bandau susikaupti. Rožiukė, tuoj pat liaukis, laikas ruoštis festivaliui ir neleisiu tau matuoti suknelės prakaituotai. Ką veikia kibirkštėlė? Mokosi stulbinamo kerėjimo, kurio mokėsi kaip tik jojikų festivaliui. Kur kiti jau vėlu. Prilaikyk žirgus, mergyt, mes jau čia. Puiku, aš pasiruošus. Kam? Gerai, Spaikai. Obuolys? Kepsim pyragą? Ša, pažiūrėk. Nuostabu. Ačiū, bet čia tik pradžia, jautruolė. Ar atsivedei draugus? Taip. Ar jiems viskas bus gerai, kibirkštėlė? Prižadu. Prašom. Šaunu, ar ne? Nesijaudinkit, vidurnaktį jūs vėl taps pelėmis. Opalė nereikia. Palaukit, grįžkit. Tie žirgai turėjo traukti mūsų karietą. Kaip nuvyksim į festivalį? Tai ką mums daryti? Atsiprašau, vaikinai, gal galėtumėte nutempti mūsų karietą į festivalį? Ach taip, gerai. My little pony, I used to wonder what friendship could be, until you all shared its magic with me. Big adventure, tons of fun, a beautiful heart, faithful and strong. Sharing kindness, it's an easy feat, and magic makes it all complete. You have mine. Did you know you're all my very best friend? Mano mažasis ponis. Nagi, leiskit mane. Žinoma, Spaikai. O ne, mes rengiamės. Rengiamės? Atleisk retenybę, bet paprastai mes drabužių nevilkim. Atleisk, Spaikai, kai kurios iš mūsų laikosi padorumo taisyklių. Vis dar negaliu patikėti, kad šį vakar būsim Kanterlotė, mūsų gimtajame mieste kibirkštėlė. O geriausia tai, kad galėsim linksmintis visi kartu visą naktį. Aš netikra, Spaikai. Pamatysim. Būsim šiek tiek užsiėmusios. Užsiėmusios linksmybėmis. Na gerai. Nesijaudink, Spaikai. Rasim laiko pabūti visi kartu. Puiku. Nes ketinau surengti ekskursiją po Kanterlotą. Parodysiu retenybei karališkas brangenybės, obelužė auksinę princesės obelį. Rožiukė, būtinai turim nueiti į mano mėgstamą spurgų krautuvėlę. Pirmyn! Prašyčiau. Aš dėko, kad tu mūsų kaimynės retenybės draugas. Atrodot stulbinamai. Negaliu patikėti, kad pagaliau atvykom. Viskas, ką įsivaizdavom, išsipildė. Aš tikra, kad vakaras bus nuostabus. Festivalį karališkam sode išvysiu jas visas. Būtybės, su kuriom draugauju. Festivalį, visi paukšteliai ir visi kiti padarėliai. Pamils mane iškart. Tapsim draugais amžinai. Čia, festivalį. Visos mūsų svajonės įsipildys štai čia. Festivalį. Festivalį. Aš parduosiu skanėstus obuolius. Alkani ponia išgraibstys jos akimirksniu ir uždirbsiu pinigėlių obelužį šeiminėliai. Visos svajonės ir viltys veržės per kraštus. Visos jos išsipildys šiam festivalį. Festivalį karališkai šeimai retenybė bus pastebima ir visi įsitikins, kad aš visai kaip karališka dama festivalį.
Festivalį. Rasiu jį savo princą žavų, jis bus galantiškas ir elgsis su manimi romantiškai šį vakar. Festivalį. Štai ko laukiam ir šią šventę taikėm. Mūsų visų svajonės įsipildys šį vakar. Festivalį, festivalį. Aš svajojau, aš laukiau, kada galėsiu paskriet su poniais įspūdingais žaibais stebuklingais, jų drąsūs triukais, sukiniai ir įvairūs deriniai. Pasirodysim minė tūkstantinė ir maudysimės jos užesį begaliniam. Stebuklingi žaibai išvys mane čia festivalį. Aplankys mus džiugesys ir visos mūsų svajonės įsipildys. Štai čia festivalį, festivalį. Atvykau į festivalį, nes čia geriausia šventė. Čia truko tik vieno poniukės vardu Rožiukė. Aš vakarėlių karalienė, visi poniai patvirtins. Poniai žaidžia ir dainuoja su manim šiam festivalį. Laimė ir juokas festivalį, festivalį. Festivalį su princese būsiu aš. Kalbėsim apie magiškus triukus ir apie draugystę su poniukais. Bus nuostabu, nes pramogausim kartu. Vakaras bus nuostabus. Žygiuojam į festivalį, mūsų širdys pilnos ugnelės. Skubėkim į festivalį ir džiaukimės vakaru iki valios. Laikas į festivalys. Mes pasiruošę ir pasipuošę. Festivalį bus naujų draugų, festivalį parduosim obuolių, festivalį rasiu princą žavingą, parodysiu, ką moku žaibams stebuklingiem. Sutikti, parduoti, rasti, įrodyti, šelti, kalbėti. Festivalį, festivalį ir bus geriausias vakaras, festivalį. O taip, tai tikrai bus geriausias vakaras, žinot kodėl? Nes festivalį visi būsim kartu. Arba ne. Princesė Celestė. Kibirkštėlė, kaip malonu matyti savo geriausią mokinę. Kaip aš džiaugiuosi čia atvykus, turim atsigriebti už prarastą laiką. Noriu, kad visą vakarą būtum prie manęs, kad kuo ilgiau pabūtume kartu. Tikėjausi, kad tai pasakysit. Skubėk, retenybė, bet ne per greitai, juk nenori jau prarasti. Stop, tu turi būti išdidi, bet ne šalta. Nevalia man jau prarasti, nevalia. Kaip tik apie tokį svajojau, jis net šaunesnis neįsivaizdavau. O Dieve, pievinis drugelis. Jis rodos kviečia mane. Svajojau kaip tik apie tai. Labas, draugė. Alkanas? Velniškai. Ko norėtum? Karamelinio obuolio, obuolių pyrago, obuolių tešloje, obuolių traškučių. Imčiau tą didelį obuolių pyragą. Labai ačiū, ponia. Valio, per pirmą minutėlę atlikau pirmą pardavimą, kaip ir tikėjausi. Visat alkanas po pasirodymų, ar ne, sklandūne? Taip. Mano pyragas. Tu jį išgelbėjai, ačiū. Nėra už ką. Ei, pažįstu tave. Tu poni, kur išgelbėjo mus Cloudstailę ir laimėjo geriausio skraidūno titulą. Taip, aš vaivorykštė. Na ką, vaivorykštė, rodos tavo gebėjimai vėl mus išgelbėjo. Na, bent jau išgelbėjo sklandūno obuolių pyragą. Gal nori su mumis pabendrauti? Žinoma, mielai. Bendrauju su stebuklingais žaibais. Blizganti šokių salė. Gražūs poniai šokėjai, nuostabi grupė, blizga, gražu, nuostabu. Negaliu nešokti.
Aš didžiajam jojikų festivalį, aš didžiajam jojikų festivalį, aš didžiajam jojikų festivalį. Tai didžiausia mano svajonė, tai didžiausia mano svajonė. Oho, tai didžiausia mano svajonė. Aha, aš didžiausiam jojikų festivalį. Tai didžiausia mano svajonė. Tai didžiausia mano svajonė. Labas, aš princas Mėlynakraujis. Aš retenybė. Kokia graži rožė. Tu turi galvoje šią rožę. Ačiū. Ji tinka man prie akių. Mano mažasis pievinis už posūkio. Čia jūs? Taip. Man patinka švilpti dirbant. Ach, taip, atsiprašau. Matau tukaną, koatą. Ar čia kengūra? Ach, jautruolė, tu tokia triukšmadarė. Ei, ugnelė, ar esi atlikus dvigubą mirtiną kilpą? Ar tau teko skristi pro žaibą? Tai nuostabu. Sveiki atvykę į didįjį jojikų festivalį. Princesė, taip norėjau su jumis pabūti ir aš Labas vakaras. Sveiki atvykę į festivalį. Štai kodėl aš, damos, kaip malonu vėl jūs matyti. Rodos, norint pasikalbėti su princese, prireiks magijos. Pirmą minutę, pirmas pardavimas. Antrą, ketvirtą, šeštą, 60-ąją minutę jokio pardavimo. Čia visai ne tai, ko tikėjausi. Visai ne tai. Aš didžiam jojikų festivalį ir svajojau visai ne apie tai. Įsivaizdavau visai kitką. Labas vakaras, labai malonu jūs matyti. Sveiki atvykę, kaip laikotės? Tikėjausi visai ne šitų. Čia ne bendravimas. Svajojau visai ne apie tai. Ne. Visą gyvenimą laukiau šios akimirkos ir tikrai jos nepaleisiu. Net jei tai bus paskutinis darbas mano gyvenime. Šis vakaras bus visų geriausias. Man tai reikia būti drąsesnei, kaip sako kibirkštėlė. Labai atsiprašau, kad jūs išgazdinau, draugai. Bet aš išeinu, taigi visi galite išlysti. Pričiupau. Viskas gerai, prižadėjau jūsų neskriausti. Nenoriu būti jūsų draugė. Puiku. Nagi, vaivorykštėje, jie tavęs nepastebi, tai reikia priversti juos tave pastebėti. Suteik jam šansą, retenybę. Jo princiški bruožai tikrai išryškės, jei būsi kantri, panelė retenybė, sustokit. Princė Mėlynakraujį, kaip riteriška. Vienas iš mūsų galėjo paslyst. Tikrai taip. Apsiaustas turėjo padėti. Be abejo. Nagi, poniai, žinau, kas privers jūs išjudinti kanopas. Ištieskit kanopą į priekį, patraukit kanopą atgal. Ištieskit kanopą į priekį. Pakrūtinti kanopam būtų neprošal. Poniai polka šoka, parodykit, ką mokat. Linksmintis apsimoka.
Kairę kanopą į priekį, dešinę kanopą atgal. Kairę kanopą į priekį, nepaslysti būtų neprošalt. Ponė Polka šoka, bet ne visa minė ją moka. Linksmintis apsimoka. Užpakalinę kanopą ištieskit, užpakalinę kanopą sulenkit, užpakalinę kanopą patraukit, nagi pasistengkit. Ponė Polka šoka, gal judesių daugoka, bet linksmintis apsimoka. Galva į viršų, galva atgal, galva į viršų, pastultikit ją atgal. Ponė Polka šoka, net jei partneris šokti nemoka, linksmintis apsimoka. Patrypiam kanopam, patrypsim kanopam, patrypiam kanopam, pajudam ir pašokam. Ponė Polka šoka, net į kojytės sopa. Išleiskit. Linksmintis apsimoka. Ponė Polka šoka, ponė Polka šoka, ponė Polka šoka, linksmintis apsimoka. Valio. Panelytė, čia visai netoks vakarėlis. Ponė nenori tokio vakarėlio, jie nori linksmintis. Prašyčiau 2 obuolių tešloje. Štai 2 obuoliai tešloje, iš jūsų 4 monetos. Man teks mokėti, ar ne? Nieko, retenybė, imk už dyką. Ačiū, obelužė, bent viena ponė gerai išauklėta. Obuoliai tešloje, kukuliai, obuoliai su karamele, mano karališkos lūpos prisilietė prie prašioko ėdalo, einu į restoraną už kandžių. Nenuostabu, kad ponė nenori mano maisto, jie kemša į mantrią produkciją. Mano naminiai obuoliai dar per geri šeiminiai. Pagražinsiu juos ir įrodysiu jiems. Pagausiu jūs, gražuoliukai, kai tik paukščiukas ar beždžionėlė ar meškos prisilies prie šio tinklo, būsit mano. Nagi, poniai, norėjot linksmybių, štai linksmybės, puikus ritmas, o taip. Šokam, šokam, valio. Na ką, aukštuomenės poniai, štai obuolių pyragas tokiems estetams kaip jūs. Šuolis į minią! Pone, jūs nepatraukliausias princas, kokį man yra tekę sutikti. Jei ir pasižymite kuo nors karališku, tai nebent karališku nuobodumu. Nesiartinkit, ką tik susitvarkiau. Bijai išsitepti? Tai mano šansas. Taip. Blogiau jau būti negali. Aš jums patiksiu. Bėkit. Retenybė, tavo krištolinis batelis, dabar princas tikrai tave ras. O ne, bėgam. Pony Joe, dar vienas purga. Nemanai, kad jau gana. Dar vienas purga su papildomais pabarstukais. Virkštėlė, seniai matyta. Hei, festivalis, kaip geriausias vakaras? Atrodo, kad vakaras buvo pats blogiausias. Taip ir buvo. Tik tikiuosi, princesė Celestė nenusiminė, kad sugadinom festivalį. Tai buvo geriausias didysis jojikų festivalis. Princesė Celestė? Atsiprašau, princesė, bet šį vakar buvo siaubinga. Kibirkštėlė, per didelį jojikų festivalį visada būna tikras siaubas.
Tikrai? Štai kodėl džiaugiuosi, kad jūs visi atvyko. Tikėjausi, kad jums pavyks pagyvinti atmosferą. Gal vakaras vyko ne taip, kaip planuota, bet aš tikra, kad pritarsit, kad galiausiai šiems draugams viskas baigėsi ne taip jau prastai. Jūs teisi, princesė, draugai sugeba net blogiausiuose dalykuose rasti šitą gero. Taip, bendrauti su draugais, kalbėti, juoktis. Turit galvoje tai, ką ir siūliau daryti? Taip, Spaikai, tu buvai teisus. Nors vakaras buvo siaubingas. Mūsų pasisėdėjimas čia viską ištaisė. Šiaip tai čia geriausias vakaras. Išvertė Vitalija Košeleva, įgarsino Laima Štrimaitytė, garso režisierius Vitalijus Ivanovas, išversta ir įgarsinta SDI.